išsiskirti kaip niekad spalvingoje X faktoriaus dalyvių minioje ir atkreipti laidos vedėjo dėmesį jau geras ženklas. Atiduokit staltiesą, prašau, gerai? Atiduokit staltiesą, kurią jūs pasiėmėt grinai nuo teisėjų stalo. Susipažinkite, Justina Žukauskaitė, mergina, dievinanti dėmesį ir komplimentus. Justina, jūs valgėt mėlynės? Taip. Jūsų lūpos yra... Nesakykit, kad negražios, nes... Gražios, bet... We want that. Na! Sveiki, aš esu Justina, mano numeris 1107 ir atėjau X faktorių išbandyti savęs jau antrą kartą. Tai praeitą kartą buvo labai faina, viskas labai patiko ir aš džiaugiuosi, kad aš pasiekiau kėdžių iššūkio etapą. Nemoku žinoti. Ir jo, ten buvau netgi pasodinta ant kėdės, bet buvau paprašyta atsistoti ir tada atsistoju ir aš nebegražau atgal. Taip, tai buvo skaudi patirtis. Tai buvo žmonių, kurie įkalbinėjo Justiną nenuleisti rankų ir siekti savo svajonės. Tačiau pasiryšti dalyvauti dar sik, Justinai prireikė 2 metų. Ta prasme, kaip pasakyti, dėl ko iš tikrųjų parinti priežastis, kodėl aš noriu grįžti, nes aš tikiu savim, kad aš galiu pasirodyti geriau negu praeitą kartą. Ir aš norėčiau rodyti tai ne tik savo, bet ir kitiem. Pokemonų sugrįžimas! Labas! Labas. Labas, kaip tu gyveni? Gerai. Mes irgi gerai. Mes tave tikrai, ne? Man atrodo, visi atsimena. Tai tas gyvenimas nesužalojo, tu tokia pat. Klausy, bet prisistatyk gal visiems tiem, kurie galbūt tavęs neatsimena ar tiesiog nematė. Tai sveiki visi. Aš esu Justina. Mano numeris šiandien 1107 ir kodėl sako, kad gal atsimenat, nes prieš 2 metus dalyvavau X faktoriai, tai sugrįžau šiandien čia vėl. Klausy, gerai, o apie ką tu mums šiandien dainuosi, apie ką yra tavo daina ir kodėl būtent ta daina? Tai šiandien jums atliksiu dainą, Sam Smith Ledge. Daina yra apie tai, kad meilėje būna barjerų, kad nori būti su žmogum, bet kartais būna tam tikrų trukdžių ir tu negali to padaryti. Tai tau tai buvo? Ne. Tai tu įsimylėjus ar ne? Ne. Na gerai, tada leisk mums tave įsimylėti ir dainuok. Sėkmės tau, Justina. Kad negalėti nesišypsoti jaukiai, nes... Na, Justina, tu, kas yra... Tave labai smagu klausyti.
pirmiausia, ir tai tas tavo sugebėjimas priversti klausyti nesibaigė per tuos du metus. Antras dalykas, kad tave labai smagu stebėti. Tavo veidas per sekundę pasikeičia greičiau negu Lietuvos oras 15 kartų. Ir tu tiesiog esi visuma besimainančių nuotaikų. Man gražu. Labai. Ačiū. Šis projektas be tavęs niūrokas. Bet jau už dainą taip gausi pilos, nes nu tau visiškai netinka. Aišku, visai netinka. Nu visiškai nesąmonė kažkokia, ne? Nu, prastai viskas labai. Sučiu, viskas žiauriai blogai. Bet... Žinai, kas jau būtų geriau tas? Apple, pen, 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 apple, apple, pen. Klausyk, Apple, pen, tu esi viena šiaip geriausia dainininkė, kuo aš pažįstu gyvenime. Taip, kad nemalk šūdo. O, varyk džiazą. Gerai, tu išgirsi mūsų verdiktą, kuris yra samai. Taip. Sauliau? O taip. Taip. 100 taip keliauju į dainavą. Ačiū tam. Come on. Kokie faimai. Negaliu. Nuostabu, nepakartojama, kad įvertino visi keturi taip ir kad nedavė gražių komentarų, jog labai smagu matyti šitam projekte ir dabar taip... ne, aš tikrai labai... Gerai, su ta gera emocija pasimatysime kitame etape, tu buvai fantastiškai gera. Iki!